Bitsai FLKL pirmenybėse antrą kartą šiame sezone. Panevėžį Lietkabelis susitinka su Prienų Cbet ekipa. Pagal renkamus taškus yra trečioje vietoje. Tai yra viena. Markizas Raitas iki galo. Plačiai. Dominikas Domarkas. Puikiai juda kamuolys. Reikia žaisti. Mankauskas laisvas. Pataiko iš dešinio atakos krašto. Per 7 minutės 19 taškų į antroje vietoje turnyro lentelėje esančios komandos krepšį. Dabar jau ir 22. Neįsaugo kamulio. Margeris Normantas kūrė puikią progą. Gabrielį Malinį pirmąjį kėlinį. Tik neaišku, kokiu skirtumu. Margeris Normantas. Taip lengvai veikiamas Gagičius. Bet buvo Erikas Venskus. Jarumbauskas iš toli. Pataiko Simas Jarumbauskas. Tai labai nedaug. Užeina ratu būti yra Venskus. Tik be jo solo. Vienas prieš vieną iki Gagičius po krepšiu. Atėjo Jarumbauskas į pagalbą. Šeštą kamuolį praranda Lietkabelis. Tik be. Vinalesas. Gagičius. Kailo Vinalesas saldai. Vinalesas kiaurai iki galo, penktas stogas. Vinalesas tą ir daro, tubutis paliktas laisvas. Sušinskas deda tašką. Dominikas Domarkas pataiko iš toli. Dominikas Domarkas. Domarkas. Biruta. Sušinskas. Susikūrė progą ir meta taiklę iš toli. Mindaugas Sušinskas. Tik be. Dirba su Vinalesu. Gytis Masiulis. Trys Lietkabelio tritaškiai. Lipkevičius. Iš toli Masiulis. Penki Lietkabelio tritaškiai. Dabar perduot kamuoliui baudos aikštelę. Domarkas. Tik be taikliai iš kairio atakos krašto. Du prieš du Dimša. Vėl nežiūri į krepšį. O čia momentas, apie kurį aš ką tik kalbėjau. Tu taikliai metęs iš toli. Normantas, laisvas koridorius. Wow! Margeris Priniškiai turi šiame mače puolimo lyderių. Einaro Tubučio nedovanotina klaida. Gytis. Raitas. Slystelėjo Maldūnas. Raitas. 3.10. Jeigu Normantas neišsibaudos penktą kartą. Dimša. Opa! Gydijaus Dimšos pirmieji taškai žaidė. Raitas. Einaras Tubutis su tiek pat 8 pergalėmis ir 5 pralaimėjimais yra Vilniaus Rytas. Va tokia yra šių rungtynių atomazga.